Vaizdas bent gražus važiuos. Iki Larviko dar koksai 50 km. Pasieksim. 50. Saulė jau žemai, žemai. Nurimo vėjas, nurimo vėjas. Nutilo miškas, nutilo kalnai. 650,000 per month. From where? Yeah. Is from Bali? You have? From Kuta. From Kuta? Yeah. It's a good motorbike, eh? Yes! Simple, but good. But good. I think your motorbike is big. It's early, you know? Yeah. Too big. Too big, yeah? Too big. Lietuja, aš pirmą kartą šokam pamačiau tave, padovanojai man tada šokį Lietuja. Veniškai gražu. Jo, jau čia kaip Kuršių marios. Tai buvo akimirkos iš mano paskutinių 7 gyvenimo kelionių. Ir visą laiką tiek aš sau sakydavau, tiek man draugai sakydavo, tiek šeimynos nariai sakydavo. Nu tai jau ta tokia frazė, nu tai jau va, praeitais metais keliavai, jau turiu kaip ir daiktų, jau kitais metais bus mažiau, gal net nereikės kažko dasipirkti, bet kaip taisyklė, kaip nauja kelionė, taip reikia ir papildomos įrangos. Laukai, piški, duosim tokios šviesos ir daugiau šviesos duosim. Jo, taip yra, kad atrodo, va, nusipirkai įrangą, atkeliavai ir atrodo, va, kitais metais vėl galėsi su tuo pačiu keliauti. Bet paskui pasitikrinė, kad tas nusidėvėjo, tas sulūžo, tas jau iš viso per seną su juo kažką daryti. Čia jau yra geresnė kaina, čia reikia gal naujesnį paimti, čia išeis geresnė kokybė. Ir tai finale, metai po metų, vis kažką reikia atsinaujinti, vis kažką pasikeisti. Ir nebuvo per tas 7 keliones, nebuvo taip, kad į naują kelionę visiškai nereikėtų kažko dasipirkti. Taip niekada nebuvo. Tai prie ko linkstu, kad gavau tokį kuklį, ne kuklų, nu, žodžiu, rinkinuką, siuntinuką. Tadam! Einu gal prie to stalo. Žinoma, gal reikėtų ir tai akcentuoti, kad aš vis daugiau ir toliau pradedu dirbti su įmonėm, su brandais, su kompanijom, kurie nu, automatiškai nori reklamuotis per mano keliones. Ir tai irgi įtakoja į įrangos atsinaujinimą, nes vienoje kelionėje eina vieni daiktai su logotipais, kitoje kelionėje eina kiti daiktai su logotipais, nu, ir bendroje sumoje tau tie daiktai kaupiasi, ir tu jų kaip ir negali senesnių panaudoti naujoje kelionėje. Tai čia yra truputį rūbų, šram ir civiliams. Beje, kepurė nesirinkau storą, nes į kalnus reikės dėti šalmą. Pirksiu Čilėje šalmą, tai manau, bet kokius kalnus eisiu su šalmu. Nu, ten jeigu lengvas haikas, tai neįsiu su šalmu, bet jeigu ten jau rimtesni, tai visur dėsiu šalmą, tai todėl kepurę tokią rinkausi ne per storiausią. Žodžiu, lengvi puodeliai. Ai, šitų net nesitikėjau. Tai žodžiu, mes dar tarėmės dar
dėl kitų tokių lengvesnių, be membranos batų Zamberlando, bet aš sakiau, aš nežinau, ar juos imsiu, nes, nu, pirmą reikia susikrauti man visus daiktus, pastikrinti svorį, susižiūrėti, kiek turi tūrio, ir ar tilps man antri batai, ar netilps, tai kol kas šitie lieka ant klaustuko, bet, žodžiu, irgi kietas padas, tai just in case, kelionėje turėti kažkur po miestus ar dar kitur, prie pingvinų prieiti būtų gerai, ne tik su kalnų batais. Na, klasika lieka klasika, tie patys 5-11 marškinėlį, šiaip žiauri man patiko iš Dunojaus, tai bus ir šitie, tik tai su daugiau remėjų logotipų, bet medžiagytė faina. Taip pat kiti irgi 5-11, tai realiai užteks man finale gal tik tais 3 ar 4 marškinėlių, 4, šiaip imsiu marškinėlius. Kepuraitė. Va, ką aš nekėjau apie tuos titaninius įrankius, tai kas faina, kad jie susisega ant karabino. Tai peilio, pavyzdžiui, gal net man labai ir nereikėtų, nes čia toksai labiau gal sviestinis, bet šakutė ir šaukštas, tai bus labai labai lengvi. Na, kadangi titanas, tai titanas apskritai toksai ir smagus rankai ant karabinėlio, dar į tą įmautę, bus super. Šiltos pirštinės. Vienas ėmiau šiltas, kitos bus plonesnės, kai reikės tiesiog kažkur už akmenų laikytis, lipti, tai ir nereikės storų, tai va tokios labiau techniniam dalykam pirštinaitės. Čia sos pagalbai, jeigu reikėtų išsikviesti, tai nu, toksai papildomas laitas, apšvietimas, pašiltukai, kur šnekėjau, kad reikės įsidėti man į padus, jie čia tiksliau prie kojinės prisiklyjuoja ir jie susiaktyvuoja su deguonimi. Ir čia ką rašo, kad 8 valandas jie veikia. Tai man aukščiausias viršukalnės, ten kur bus 6-7 km, tikrai pravers. Kelnes ir džemperiukas. Šį kartą truputį kitoks, ne kaip dinoji, norėjau kažkokio kitokio. Gal truputį šiltesnio ir viskas. Tai čia tokia rūbų dalis nedidelė, nes aš turiu ir savo jau rūbų dalių, kaip ir sakiau. Iš vienų kelionių kaip ir prisikupė daiktų ir tada kitoje kelionį dalį atsinaujinė. Tai čia tas dalykas, kurį atsinaujinau. Ir taip pat rytoj užsuksiu į Husky, tai pasimsiu naują pūkinį mėgmaišį, palapinę. Lengviausia palapinė Husky rinkoje, tarp kitko. Palapinė, miegmaišis ir striukė. Daugiau kaip ir nelabai kas. Ir bus kaip ir beveik viskas. Beveik viskas, kas liečia įrangą, elektroniką, makas, kiek gavau žinių, kad irgi greitai tu ateis. Aprangą būsiu susirinkęs, turisnė įrangą irgi būsiu susirinkęs. Tai kas liečia jau mano šitą visą listą, tai kaip ir bus visi punkteliai užbraukti žali. Ir tada beliks bilietukai, draudimai, COVID testai. Nu ir let's go į Čilę. Aišku, pliusas tas, kad dabar tai išskrisiu žiemą, tai galiu daugiau apsirengti. Tenais atskrisiu, ten vasara bus, tai nu, kad ta prasme tą svorį ir tūrį sutaupyti ir nereikėtų visų rūbų kištis į tą, aš galiu ant savęs daugiau apsirengti, bet irgi reikia protingai, kad paskui ten oro uoste ir lėktuvė neiškeptum. Nu tai va, tokie niuansai, bet manau tilpsiu. O rytoj va beveik iš viso visą įrangą turėsiu, tai bus net įdomu susikišti viską į savo tą didžiąją 70 litrų tašę. Pasisverti, kiek kilogramų yra, ar viršiu, ar dar galiu dakišti. Ir jo, galėsim net ir mano salionę pasistatyti palapinę. Pabandysiu pasistatyti. Bus lengvesnė, kuklesnė, bet tas man yra čionais aktualiausia, kad palapinė būtų kuo lengvesnė. Negana to, kad jau kalbant apie lėktuvo skrydį, bet taip pat ir į žygius, į ugnikalnius kopiant, nu man svoris labai bus svarbu, nes jeigu eisiu haiką ten keliom dienom ar savaitį, tai aš tą palapinį ir tysiuosi su savim. Ant dviračio truputį viskas kitaip, gali to svorio čiučiu daugiau užmesti.
Čia jau grinai viskas eis ant kojų, vaikštant, tai norisi dar išlengvinti visą įrangą. Tai todėl va atsinaujinsiu ir miegmaišį, ir palapinę. Va, irgi, tas pats. Senas dronas, naujas dronas. O kaina ta pati. 1049 eurai, 1049 eurai. Ir net nėra ką lyginti. Tiek kokybė, tiek skraidimo malonumų. Nu, įdomi didžiajus. Taip pat, kas liečia pačią visą tą įrangą, aprangą, nu, visą ką naudosiu kelionėje. Žinau, kad vėl visą laiką pasibirs tie patys klausimai. Iš kur pirkai, ką pirkai ir panašiai, tai tradiciškai po kiekvieno kelionės vlogo, kaip žinot, kiekvienas vlogas turi savo aprašymą, tai kiekvienam aprašymą aš ką visą laiką pridedu, tai kokia buvo panaudota muzika kelionės, nu, tarpsime, tame vloge, ir taip pat kelionės metu po kiekvieno vlogo bus visas mano daiktų sąrašas, su aktyviais linkais. Na ir truputį klausimų atsakymų rubriką. Gavau iš praeito vlogo tokių pastebėjimų dėl vėliavos, dėl vėliavų, kuriuos planuoju smėgti į ugnikalnius ir ant kurių planuoju rašyti žmonių vardus, kurie planuoja prisidėti. Tai taip. Į vieną klausimą tiksliau vieną pastabą aš sutinku, kad vardą ir pavardę žmogaus rašyti būtų per daug imtimų, todėl rašysiu tik tais vardą ir pirmą raidę pavardės. Taip kaip padariau Dunojaus kelionėje, tai manau, kas liečia teisiškus dalykus, tai viskas bus ok, neatskleidžiama žmogaus tapatybė. Ir dabar kitas dalykas - rašyti juos ant vėliavos. Nes čia gavau tokį stipresnį komentarą, kad gausiu baudą, nes tai yra vėliavos išniekinimas ir tipo nelabai cool. Nežinau, man tai atrodo cool. Man tai atrodo kaip sportininkai pasirašinėjant vėliavų ir ten kažkur pasikabina. Taip pat ir žmonių vardai surašyti ant vėliavų su ta gerąja intencija, o ne pašiepiamąja. Nes aš tada užklausiau savo draugo, kuris yra advokato padėjėjas. Ir jisai sako taip. Pagal straipsnį 127 valstybės simbolių šniekintojų skaitytųsi tas, kuris viešai nuplėšė, sudraskė, sulaužė, sunaikino, subjaurojo ar kaip kitaip išniekino Lietuvos valstybės vėliavą ar herbą arba viešai pasityčia iš Lietuvos valstybės himno. Tai pagal baudžiamojo kodeksą jis baudžiamas bauda arba laisvės apribojimu arba areštu, arba laisvės atėmimų iki 2 metų. Dar, viešas simbolių išniekinimas reiškia, kad vėliava ar herbas nuplėšiamas, sudraskomas arba sulaužomas matant kitiems, arba nematant kitiems, bet tas įvykis tampa žinomas. Žinoma, tą vlogą turbūt, kai pasieksiu ten kokį ugnikalnį, tai turbūt tas vlogas bus ten kokią 50-70 tūkstančių peržiūrų. Tai irgi galima sakyti, kad nu, tai yra gan žinoma. Ir tada jau parašė draugas kaip iš savo pozicijos, man asmeniškai žmonių užrašymas ar ant vėliavos nėra jos išniekinimas, berods sportininkai yra kažką panašaus darę. Va, jei vėliava užsidegtų, net jeigu ir netyčia, tada jau tikrai gautum baudą. Ir šiaip sako, jeigu per video tu deklaruosi tą visą užrašymą vardų ant vėliavos kaip dėl meilės Lietuvai, ar kažką panašaus, po ko būtų aišku, jog nesiekė subjauroti Lietuvos vardo, užvaryti ant Lietuvos, tada tau ir tuo atveju jau blogiausiu atveju duotų minimalią baudą, kuri yra apie 15 eurų. Tai sako, jeigu kartais tave įskūstų dėl tokio poelgio, tai duodu 10%, kad susimokėsi minimalią 15 eurų baudą, arba ir 90% duodu, kad tiesiog nieko neįvyks. Nes, nu, man irgi taip atrodo, kad užrašymas žmonių vardu ant vėliavos tai nėra išniekojimas, tai yra gal labiau kaip tik pagerbimas tų žmonių ant jų tautos vėliavos. Tai kur čia yra pasityčiamas, nei sudraskimas, nei... Vienintelis vatas gal žodis yra subjaurojimas, tai čia irgi vėl kaip traktuos. Bet... Nemanau, man tai kaip tik tai yra gražus gestas,
gal kažkam negražus, gal kažkam subjaurojamas, tai čia jau turbūt skonio reikalas ir čia aš jau negaliu ginčytis, tiesiog padarysiu taip, kaip man atrodo teisinga, gražu ir čia jau manęs neperkalbėsit. Vėliavos užsakytos. Cheers, iki rytojaus.